Labas. Šios dienos tema - atviras pokalbis. Baimės, drąsa ir realybė prasidėjus chemoterapijai. Prieš įeinant į šį pokalbį, norisi tavęs, klausytojų, žiūrovė, paprašyti, jeigu dar nesi užsiprenumeravę šio kanalo, tiesiog paspausk prenumeruoti. Žinai, dėl ko tai yra svarbu? Todėl, kad mes jaučiame jūsų įvertinimą už mūsų įdėtas pastangas, laiką ir už tai, kad tikrai, aš manau taip ir man patvirtintų daug žmonių, kad teikiam labai vertingą informaciją. Tai dėkoju tau iš anksto. Taip, o šiandieną aš kalbinsiu moterį, kuri šiuo metu yra tokiam savo gyvenimo kelyje, kur tikrai niekam nepalinkėtume, bet gyvenimas yra gyvenimas, jis yra nenuspėjamas ir tam tikros ligos duodamos ne šiaip sau, tai pakalbėsim ir apie tai. Ir esu labai labai dėkinga mūsų pašnekovei Rasai už jos drąsą. Ir netgi prieš įeinant į šitą pokalbį, jo žinutė buvo apie tai, kad aš noriu dalintis. Aš noriu dalintis, nes aš matau, kiek daug žmonių kenčia skausmuose, nežinomybėje, baimėje ir panašiai. Ir pabaigoje pakalbinsim vaistininkę Eglę. Tikrai dar sužinosim vertingos informacijos būtent apie onkologiją, tad tikrai likit iki galo. Ir ką? Ir pradedam. Labas, Raselė. Labas, Andžela. Tai aš tiesiog norėčiau tavęs pradžiai paklausti tai, kad klausytojai suvoktų, apie ką mes kalbam ir kokio yra svarbumo ši tavo situacija. Tai galėtum pasakyti, kokia yra tau šiandienai nustatyta diagnozė? Krūties onkologija, 2 stadija. Taip. Dabar, kai tu sužinojai šitą diagnozę, kaip tu, Rasytė, pasijutai? Aš suprantu, kad čia toks klausimas, bet aš manau, kiekvienam gal tas skleidžiama žinutė, kurie žmonės dabar apie tai išgirsta, kad jie negalvotų, kad jie vieni ar ne, taip jaučiasi ir panašiai. Tai tiesiog kokios buvo tavo mintis ar ne, pamąstymai, būtent išgirdus šitą diagnozę. Kaip tu jautiesi? Jautiesi tartum žemė iš po kojų slysta. Užduodi daug klausimų. Kodėl tai man? Ką aš dariau ne taip? Bet sunkiausiai matyti yra artimųjų skausmą. Nes jiem turbūt yra skaudžiau negu man. Skaudžiau pernešti tą žinią buvo. Vyras tai aplamai buvo kaip nesavas, bet labai susivaldė su savo tuo jauduliu, su savo skausmu. Jis man to neparodė. Tik paskui pasakė, kai jau mes apsipratom su ta diagnoze. Dar kam skaudžiausiai buvo, tai mano mamai ir mano uošvienei. Uošvienė tai aplamai pasakė, kodėl tau, o ne man. Nes jis jau vyresnio amžiaus žmogus. Tai jinai tokios nuomonės, kad jinai jau turi išeiti, o visi kiti jaunesni turi būti sveiki.
nes jinai buvusi medikė. Mm. Tai va tokie jausmai užplūsta. Važiavau netgi tą pirmą dieną, kai jau supratau, kai jau atsakymas teigiamas. Važiavau į kapines aplankyti senelių, prosenelių, tėvelio ir paprašyti jų pagalbos. Skauda po šiai dienai, kai pasiliečia šitą temą. Bet žengiu į priekį, nes turiu labai didelį palaikymą. Turiu beprotišką palaikymą iš savo šeimos, labai dėkinga jiems. Iš mūsų bendruomenės Neolifeo turiu, nežinau, begalinį palaikymą. Niekados aš jo neturėdavau tokio, arba galbūt nebūdavo poreikio, nes aš visada stengdavausi būti stipri ir panašiai, bet kai sužinai diagnozę, nelabai išeina būti stipriai. Tai toks jausmas. Ačiū, Raselė, labai. Aš žinau, dabar sekantis klausimas toksai tikrai irgi bus nelengvas, bet kadangi mūsų tikslas ar ne, ta žinutė, kad pasiektų kuo daugiau žmonių, kurie yra dabar tam kelyje. Ar tu prisimeni, kaip tu jauteisi, kai tau atėjo ta pirma diena chemoterapijos? Baimė, labai didžiulė baimė. Kaip bus, nes prisiklausai daug mitų galbūt, gal patirčių tokių išeina. Nes vis viena domiesi jau, kai sužinai tai, kai bus. Ir bent man tai buvo didžiulė baimė. Baimė, nežinomybė. Ta baimė tai ir iš nežinomybės ir kyla. Ta prasme, aišku, stresas didžiulis. O po pirmos chemoterapijos tarsi rūkas ant smegenų užsideda. Mieguistumas prasideda, nes yra leidžiami tam tikri vaistai. Ir man bent jau atsigauti reikia 2-3 dienų. Bet žinau moterų, kurioms atsigauti reikia ir savaitės, 10 dienų. Aišku, daug kas sako, tai yra skirtingos chemoterapijos taikomos, bet aš manau, kad galima gyventi ir kitaip. O tu paminėjai, Raselė, kad tau stiprybės labai suteikia ar ne šeima. Ir turbūt gal daugumai žmonių gal šiek tiek keista buvo ir išgirsti bendruomenę. Taip. Tai mes kalbam apie Neolife bendruomenę. Taip. Tu Neolife bendruomenė kiek laiko esi jau prisijungusi? 2 metai. 2 metai. Neolife bendruomenė yra vienas iš plačiausių asortimentų, tai natūralių maistinių medžiagų. Ir tu prisijungiai ar dėl savo sveikatos, ar dėl artimųjų sveikatos? Ir dėl savo, ir dėl artimųjų sveikatos, nes aš turėjau stuburo problemą, kurią išsisprendžiau. Ir, artimieji tai vyras cholesterolio problemos ir panašiai, dukra peršalimas ar kažkas tokio. Tai dėl to. O dabar sakyk, ar, taip sąžiningai, ar pakankamai savo dėmesio skyrei, būtent savo asmeniškai, ar daugiau artimiesiems?
tikrai savo dėmesio neskyriau, nes aš išsisprendžiau savo nugaros problemą ir galvojau, kad man yra viskas gerai, nes aš tikrai buvau pakylėta, ta prasme, ir bendruomenės veikla mane labai traukė, ta prasme, ten nuostabūs žmonės, labai šilti, labai gera su jais būti. Ir tikrai ir dirbau dar samdomą darbą, taip kad ir sau labai mažai dėmesio skyriau, galiu pasakyti mažiausiai. Tai, nes aš galvodavau, kad aš sveika. Aš nejausdavau jokių silpnumo, kažkokių simptomų ar kažką. Tai ir aišku, dar finansai tai liečia, nes skiri prioritetą tam, kuriam labiausiai reikia. O kaip mes mamos labai dažnai pasiliekam save paskutinėje eilėje. Taip. Tai čia irgi turbūt jau tarp eilučių ir klausytojas turėtų išgirsti žinutę, kaip yra svarbu pasirūpinti savim, ypatingai mamos. Taip. Mes visos čia esame mamos ir žinom, kad tikrai būna vaikus statom pirmoje eilėje, bet pačios save pamirštam. Tai dar paminėjai tai, kad įsisprendė ar ne stuburo problemą, jau būtent su tom maistinėm medžiagom, tai tau jau tas tikėjimas, pasitikėjimas šią kompaniją, šią produkciją, jis yra aukštas. Taip. Labai. Ir dabar prieisim prie tos temos ir neužilgo pačią vaistininkę pakalbinsiu. Tau, kai dabar vyksta chemoterapija, ar tu vartoji ką nors iš maistinių medžiagų, kitaip tariant, papildų? Taip, vartoju. Praktiškai viską, ką turi Neolife'as. Taip. Sakyk, ar galėtum pasidalinti, ar buvo kažkokių pasipriešinimų gal tradiciniai medicinai, kad kažko negalim vartoti, kaip tu tiesiog žinias radai, užsitvirtinai, kad tai viskas gerai, ką tu vartoji? Visų pirma, tai, kaip sakau, mes savo bendruomenėje turime ir gydytojų, ir vaistininkų, ir aš konsultavausi su Eglute ir jinai man paminėjo, kad yra toksai puslapis Nacionalinis vėžio institutas, kuriame yra labai daug aprašyta apie vitaminus, maisto papildus ir maistą ir panašiai. Tai aš, žiūrėjau tiesiog įsivedžiau internete Nacionalinis vėžio institutas ir aš iš ten informacijos dar, kaip sakoma, kad nebūtų vieno žmogaus nuomonė, tai aš dar pasitikslinau ir kitame puslapyje, kur tikrai yra, o dar kas įdomu, mano gydytoja, nors kitų gydytojai kažkaip nuomonė skiriasi, mano gydytoja pasakė, kad svarbiausias yra, bet trumpai, kad tau svarbiausias yra dabar vitaminas D, kad išlaikyti vitamino D kiekį. Ir jinai pasakė tik tiek, kad gerkite omega riebiąsias rūgštis, jeigu to dar nedarot. Aš sakau, tai darau, tai sako, labai gerai. Tai tiesiog, Raselė, tau tokios kažkaip baimės, kažkokios nerimo ir klausimų nebekyla vartoti ar nevartoti, ar ne, nes gavai patvirtinimai yra ir kur žmogus gali kiekvienas įlysti į Nacionalinį vėžio institutą pasiskaityti, ar ne. Taip pat pritarimą dar ir iš pačios gydytojos kai kurių vitaminų ir Eglutės. Ir žinai, dar norėčiau tokį klausimuką užduoti. Gal tu jau pastebėjai ir turėjai tokių situacijų, kad įvertint savo situaciją vartojant tas maistinės medžiagas po chemoterapijos, kiek to laiko pačiai reikia atsigauti ir gal šalimais matai žmonių, kurie
kaip kiti žmonės atsigauna nevartodami tų maistinių medžiagų? Ar turi kažką tokio papasakoti? Tai kaip aš ir minėjau, aš atsigaunu per 2 dienas galbūt, ta prasme, bet man nebūna taip blogai kaip kitiems. Kiti netgi, ta prasme, kitos, kiek aš pažįstu, tai moteris visas pažįstu, susipažinau, tai jos netgi nekyla iš lovos. Būna netgi taip, kad kiek esu girdėjus, kiek man pasakoja, kiek pasidalina moteris, netgi būna iki 10 dienų jos būna išbrauktos iš gyvenimo. O aš netgi tą pačią dieną aš parvairuoju iš Klaipėdos į Pagėgius pati, kad vyro netrukdyti, ir tai aš pati nuvairuoju ir parvairuoju. Ačiū, Raselė, tai minutei. Labai labai dėkoju. Pakalbinsiu aš dabar Eglutę. Labas, Eglutė. Labas, Andžela. Labas, Raselė. Sveiki, mėly klausytojai. Tikrai išties tokia, kai sakau, nelengva tema jau mums, o ką kalbant apie Raselę. Bet tikrai, manau, verta yra dalintis ją ir kuo daugiau žmonių turėtų išgirsti šitą informaciją. O kaip jau kokį sprendimą padarys, tik tai nuo žmonių priklauso. Tai Eglutė, aš dar norėčiau tokį klausimą tau užduoti iš pirmo. Kodėl susergam onkologija? Tiesiog. Geras klausimas, į kurį sunku atsakyti trumpai. Priežasčių yra labai daug. Ir gal tokios, sakykime, dažniausiai pasitaikančios šiais laikais priežastys, tai yra imuniteto deficitas, tai yra mitybos spragos, daug ko negauname, ką reikėtų gauti su maistu, ir gauname labai daug medžiagų, kurių neturėtumėm gauti. Tai kalbu apie įvairius cheminius toksinus, apie pavojingus transriebalus, kurie yra kancerogenai, kalbu apie visą šlamštmaistį, kurį mes dauguma žmonių valgome kiekvieną dieną. Taip pat viena iš priežasčių yra žarnyno disfunkcija, kitaip tariant, uždegiminiai procesai žarnyne. Ir faktas, toksinai, sunkieji metalai, kurių mes gauname apsčiai su maistu, su oru, dėl taršos ar ne, ir taip toliau. Tai pagrindinės priežastys, aišku, visa chemija buitinė, ką mes naudojame, skalbimo milteliai ir visa kosmetika, kuri yra irgi, kaip sakyt, galime pasikapstę rasti medžiagų, kurios skatina onkologiją. Ir turbūt nustebsite dabar išgirdę, kad mažiausiai lemia genetika iš tų visų veiksnių. Tai yra, galima sakyti, onkologijai tai nedaugiau kaip 20%. O visa kita, kaip suprantat ar ne, yra didžiulis procentas. Vien tik mityba, gyvenimo būdas 50% lemia. Tai tai tiesiog ant visko, ant genų negalime nurašyti, nes vėlgi, jeigu turite kažkokius genus, kurie gali paįtakoti onkologiją, tai nebūtinai jie įsijungs. Genus galima kontroliuoti. Ir jeigu jūs gyvenate sveikai, jums nieko netrūksta, maistinių medžiagų netrūksta, jūs vedate tą gyvenimo būdą tvarkingai ir pamiegate, nes tikrai ir niekas miego nepakeis, niekas vandens nepakeis. Jeigu jūs viską darote, tai greičiausiai tie paveldėti kokie onkologiniai genai ir neįsijungs gyvenime jums. Tai ir tiesiog paminėsiu tokį svarbų faktą, kad onkologinė diagnozė tapo labai labai populiari. Labai dažnai su tuo susiduriu tiek vaistinėje dirbdama, tiek asmeniškai konsultuodama žmonės.
Tai yra vis dažnėjantis, labai dažni ir taip jau, ir dar vis dažnėjantis atvejai. Ir būtent kas mane stebina, kad vis daugėja žarnyno onkologijų, žarnyno būtent atvejų. Ir aišku, moterų tarpe labai dažnas yra krūties, kiaušidžių, vyrų tarpe prostatos labai dažnas atvejis yra šitų onkologijos atvejų, nu, būtent susirgymų. Ir, na, tiesiog darbo yra daug, yra apie ką kalbėti, yra tas švietimas labai reikalingas. Ir džiaugiuosi, kad mes šiandieną susiorganizavom tokį video padaryti, kad, nu, tiesiog užvesti žmonės truputį ant kelio, kad nukreipti kažkokią kryptį, parodyti, kur jiems ieškoti tų atsakymų. Gerai, Eglute, tai dabar mes apie prevenciją nieko nekalbėsim. Čia jau viskas yra įvykę ir žmogus, kaip ir raselė ir daug žmonių, bet yra dabar tame kelyje. Taip. Ir pakalbėkim iš tos medicininės pusės, tai yra iš fizinio kūno pusės, kokios būtų naudingos tos maistinės natūralios medžiagos, gal kurios net ypatingai labai svarbios, einant būtent šiuo keliu ir turint chemoterapijas. Taip, tai vėl pakartosiu tai, ką sakė prieš tai Rasa, kad, na, yra visas sąrašas pateiktas Nacionaliniam vėžio institute ir aš ne taip senai iš tikrųjų jį ir atradau, gal mažiau kaip 10 metų, o su maistinėm medžiagom dirbu ir susidūriau asmeniškai panašiai jau prieš beveik 20 metų, jau prasidėjo 20 metai. Tai aš jums trumpai tiesiog pristatysiu, kas yra maistinės medžiagos, kas yra maisto papildai, kad būtų tiesiog žmonėms aiškiau, apie ką mes kalbam. Tai prieš beveik 20 metų, kai pradėjau pati domėtis apie būtent kodėl reikia suvalgyti sveiką maistą, kas jame yra, o domėtis pradėjau ne šiaip, kad sugalvojau, nu, dabar pasidomėsiu. Ne, tai aš pati turėjau sunkią ligą, atvirą tuberkuliozę, džiovą, kitaip, kas žinote, kitų pavadinimų, ar ne, ir mano buvo taip pat liga susijusi su imuniteto deficitu. Tai aš pradėjau domėtis ir į mano rankas pateko, na, tiesiog aš nusipirkau keletą knygų pradžioje, tai čia vat vienos iš pirmųjų. 150 sveikiausių produktų žemėje, veiksmingiausi natūralūs vaistai žemėje, tada nauja optimalios mitybos Biblija. Nu, tai žodžiu, tokių vat knygų, tai čia pas mane yra visas kelios lentynos, bet čia vienos iš pirmųjų. Ir aš skaitydama šias knygas supratau, kad, na, apart vitaminų ir mineralų, vaisiai, daržovės, uogos, grūdai turi dar kai ko ir daugiau, kas yra taip pat skaitosi kaip natūralūs vaistai žemėje. Ir tai yra pigmentai. Kodėl visi vaisiai, daržovės nėra vienodos spalvos, ar ne, yra skirtingų spalvų ir dar daugiau visokių atspalvių. Ir pradėjus skaityti apie, pavyzdžiui, tas pačias morkas, ar ne, na, mes jau žinom, kad yra beta-karotenas, kuris virsta į vitaminą A, bet, pavyzdžiui, pradėjusi skaityti apie kalafijorus, brokolius, kopūstus, ridikus, visą tą kryžmažiedžių šeimą, aš atradau, kad šitos daržovės turi medžiagų, kurios vėžiui įvaro vėžį. Tai yra sulforofanas ir dar keletas tokių sunkiai ištarti eina sunkiai tų pavadinimų. Bet, na, tiesiog žmogui paprastai, kad pasakau, kad daržovėse ir vaisiuose yra medžiagų, kurios veikia kaip antioksidantai, kurios veikia kaip apoptozę skatinančios medžiagos, tai reiškia ląstelių susinaikinimą, natūralią ląstelių žūtį, būtent tų ląstelių, kurios jau yra pasenusios, kurios yra sergančios
kad iš jų nepasidarytų vėžys iš tų ląstelių. Na, tiesiog, kad jos nesupiktybėtų. Ir beskaitydama ir besirašydama buvau savo sąžininga, rašiausi, kiek aš kiekvieną dieną ko suvalgau ir kiek reikia suvalgyti. Šitoj knygoje labiau rašo, kiek turim suvalgyti prie tam tikrų atvejų. Aš supratau, kad aš tiek nesuvalgau. Sveikas žmogus, kuris neturi jokių ligų, va taip, tarkim, ar ne, kaip nežinau, kaip šiuo metu, tarkim, aš, ar ne, tai turime suvalgyti 8 porcijas vaisių, daržovių ir uogų. O porcija tai yra panašiai 200 ml stiklinė. Nu, tai būtų kaip 2 tokios morkos, tokios jau ne pačios mažiausios. 200 gramų, tarkim, sveriantis pomidoras, tai būtų porcija. Ir svarbu, kad nebūtų vienos rūšies, turi būti labai daug atspalvių. Turi būti visa vaivorykštė tose 8 porcijose. Bet jeigu žmogus serga onkologija, tai tos 8 porcijos dauginasi iš 5 kartų ir tai gaunasi jau 40 porcijų. 40 porcijų, tai įsivaizduokite, kiek tai gaunasi gramais, kilogramais. Jeigu mes norime, kad gauti tų maistinių medžiagų tiek, kad jos jau turėtų tokį terapinį poveikį. Ir aš supratau, kad aš kibirais, krepšiais tikrai nesuvalgysiu, o dar po to perėjau prie grūdų kategorijos, prie žuvies kategorijos, tai supratau, kad nei tos žuvies kilogramais, nei tų grūdų kilogramais, nei tų daržovių, vaisių, uogų irgi kilogramais aš nesuvalgysiu. Tai tiesiog man reikėjo atrasti kitokių būdų, kaip ir raseliai, kaip visą tai suvalgyti, nevalgant, ar ne, nesuvalgant tiek. Aišku, aš nesakau, kad reikia nevalgyti iš vis daržovių, reikalingos ir skaidulos yra. Taigi, labai svarbu buvo tas momentas, kad papildas, kurį rinkausi vartoti, kad jisai būtų nesintetinis. Kad jis būtų nesusintetintas, kaip pavyzdžiui vitaminas E iš naftos yra susintetintas, ar ne? Tai ir jo mes galime įsigyti vaistinėse. Tai labai svarbu, kad tai būtų natūralios kilmės. Jeigu E vitaminas, tai iš gemalų grūdų, pavyzdžiui, kviečio gemale yra daug vitamino E natūralaus. Kad tai būtų kaip iš maisto grandinės. Nes sintetinės papildų formos negali būti vartojamos be pertraukų ištisai. Turime daryti pertraukas kas 3 mėnesius, 3 vartojam, 3 nevartojam. O tarkim, kaip šiandien yra Rasos situacijoje ir kaip mano situacija, negali daryti tų pertraukų, nes organizmas tiesiog neatlaikys. Ir tai reikš kovos pralaimėjimą. Tai aš ieškodama tų sprendimų atradau Nelife kompanijos papildus, kur būtent ir yra medžiagos, maistinės medžiagos paimtos iš maisto grandinės. Iš pomidoro, iš burokėlio, iš mėlynės, iš kopūsto, iš ridiko, iš žuvies, iš grūdų. Žodžiu, tai, ką tu turi suvalgyti, bet tiesiog neįmanoma suvalgyti arba tiesiog kitos priežastys, ar ne, dėl ko nesuvalgom. Pasiteisinimų tai tikrai mes žmonės sugebam atrasti, ar ne, kodėl nesuvalgom, pavyzdžiui, 8 porcijų daržovių, ne, Andžela, kodėl? Rastum, pasiteisinimą rastum. Ir kai pradėjau dirbti, ne tik tai, kad pati vartoti ir būti sveika ir išlipti iš savo tų sveikatos duobių problemų, iš tų nebuvimo sveikatos, ir kai pradėjau konsultuoti žmonės, ir kai pradėjo kreiptis daug žmonių, vis daugėjo jų būtent su onkologinė diagnoze, man ir pačiai dar reikėjo tokio, kaip atrodo, patvirtinimo. Kad gerai tu čia tam žmogui patari, ar ne, ir kad tu vadovaujasi vis tiek tokiais šaltiniais, kažkokiais tokiais moksliniais patvirtinimais, nes yra ir klinikinių tyrimų. Ir šiais laikais internete jų gali skaityti tikrai labai daug ir anglų kalba, ir anglų kalbą gali išsiversti lietuvių, tiesiog visos galimybės mums.
Tai aš tiesiog atradusi tą puslapį, Nacionalinio vėžio instituto puslapį, bet lengviausia rasti yra vedant visus žodžius paieškoje Google Nacionalinis vėžio institutas maisto papildai. Ir ten man išmetė visą kategoriją maistinių medžiagų, papildų, kuriuos reikėtų naudoti ir kurie padėtų, o ne pakenktų. Bet aš vėl akcentuoju, kad kalba eina apie nepakenkimą, kai kalbame apie natūralius iš maisto grandinės paimtus junginius. Tai pavyzdžiui, čia dabar atsidariau prieš save, kad kažko tiesiog nepraleisčiau, ar ne? Tai yra antioksidantų kategorija ir čia yra suvardinta, kas tie antioksidantai, ar ne? Tai A, C, E, vėl viskas aprašyta. Ir norėčiau tiesiog gal keletą tokių kategorijų išskirti trumpai. Na tai pavyzdžiui, polifenoliai. Polifenoliai. Kas tie polifenoliai? Tai polifenoliai yra būtent pigmentai, kurie nudažo mūsų maistą mėlyną, violetinę, geltoną spalvą ir visais tais atspalviais. Tai pavyzdžiui, burokėlis, ar ne? Tai nėra raudona, tai ne pomidoras, jis tai turi tokį atspalvį, tokį violetinį, raudoną, tokį kraujo spalvą, galim sakyti. Tai va šitos spalvos ir atspalviai vadinasi polifenoliai. Ir mėlynė, ir avietė, ir vyšnė, ir obuolys, ir citrusiniai, ir, ką paminėkim iš lietuviškų daugiau, ar ne, burokėlį, ir mėlynieji kopūstai, mėlynieji svogūnai, čia daug ką galim privardinti. Ir jeigu jūs pasiskaitytumėt, viskas būtų jums aišku, kad polifenoliai tai yra medžiagos, kurios galimos ir reikalingos naudoti sergant onkologinę ligą ir net einant visą gydymą, net chemoterapijos metu polifenoliai pagerina chemoterapijos poveikį į židinio vietą, kad būtų apsaugoti aplinkiniai audiniai, kad kuo mažiau chemoterapija veiktų plačiai, o veiktų į tą vietą, kur yra onkologija. Į metastazus, jeigu žmogui yra metastazų, į būtent tą konkrečią vietą apsaugodamas visus kitus. Tai žodžiu, kad, realiai, tai paprastai pasakysiu, polifenoliai tarsi nupiešia taikinį. Chemoterapijai taikinį su tuo viduriu. Kur šauti reikia, kad nešaudytų visur, ne, ir viską nušautų, o tiesiog tik onkologinius židinius. Tai va, ir ten viską pasiskaitysite, patys pamatysit, kaip yra vertinga kokia informacija. Tai va, ir tų polifenolių reikia būtent jų labai daug gauti chemoterapijos metu. Tai ten porcijomis nerašo, bet aš taip galiu pasakyti, tai pati savo tais paskaičiavimais, kad, jeigu jau ten gauti jų tą reikiamą kiekį, tai turėtų būti panašiai apie jeigu kopūstus, tos kryžmažiedžius irgi priskiriam prie polifenolių šiuo atveju, tai kažkur apie 25 porcijas. 30 porcijų. Va taip, įsivaizduokit. Tai va, toliau, ką mes dar galime išskirti, kokias medžiagas. Ir dar paminėsiu, kad ir ciberžolė irgi priskiriama prie polifenolių. Toliau, pavyzdžiui, yra labai svarbus dalykas vitaminas D. Ir ypatingai prie krūties onkologijos. Ir vėl atsidarę tą puslapį matysite, kaip vitaminas D įtakoja sveikatą moterims, kurios serga jau krūties vėžiu. Tai išgyvenamumas grupėje moterų, kuriems netrūko vitamino D, kuris buvo pakeltas iki viršutinės normos ribos, aš tiesiog, žinokit, skaičiau ir tiesiog negalėjau patikėti, kaip reikšmingai gali pakeisti visą eigą tavo gyvenime vitaminas D. Ir jeigu yra krūties onkologija, ypatingai. Tai va, toliau. Ir apie tą vitaminą D, žodžiu, dar pamiršau paminėti, kad jeigu yra žemas vitaminas D, tai rizika susirgti onkologija yra
2 kartų didesnė ir ypatingai krūties onkologija. Tai vat moterys mes turime vitaminą D, jeigu norim išvengti šitos problemos sveikatos, mes turime D vitaminą labai labai prisižiūrėti. Ir nepamiršti, kad vitaminas D, jisai gali sunkiai įsisavinti, sunkiai aktyvuotis, jeigu organizme mūsų trūksta kitų maistinių medžiagų, kurios yra kaip aktyvatoriai vitaminų D aktyvacijai. Nu, ta prasme, kad jį įjungti, aktyvuoti. Tai pavyzdžiui, magnis, selenas, cinkas, K2 vitaminas, pagrindiniai. Tai va ir C ir E vitaminas taip pat turi įtakos, bet vardinau eilės tvarka, tai žodžiu, labai svarbu, kad ir šitų netrūktų. Vėlgi, magnis Neolife yra iš daržovių pagamintas, toks nu, labai, labai išskirtinis. Viskas yra iš daržovių, iš grūdų, iš vaisių uogų. Omega 3 riebalų rūgštys. Tai taip pat yra vienos iš svarbiausių medžiagų, čia viską, ką kalbu, yra, nu, galim sakyti, įeina į tą sąrašą, bet omega tai ypatingos svarbos ir labai labai atsargiai su omega reiktų. Tai įsivaizduokit, tai yra ypatingos svarbos medžiagos ir su jom reikia labai labai atsargiai. Tai dabar pasakoju, kodėl ypatingos svarbos. Todėl, kad omega 3 riebiosios rūgštys, jos veikia kaip priešuždegiminės medžiagos. O reiškia, kur yra didesnis uždegimas, ten yra sutrikdyta kraujotaka, ten, reiškia, ląstelės patiria didesnį maistinių medžiagų deficitą, badą ir deguonies ir maistinių medžiagų, nes tiesiog yra sutrikdyta kraujotaka dėl uždegimo. Taip pat limfotaka, toksinių medžiagų pašalinimas, irgi omega 3 dalyvauja šitame procese, detoksikacijos procese. Taip pat, jeigu pasiskaityti Nacionaliniam vėžio institute, tai rašo, kad chemoterapijos metu padeda išvengti vat būtent tų krizių. Vat kada yra chemoterapija, kai raselė sako, kitos moterys guli 10 dienų pakritusios, tai būtent apie tai, aš nenoriu čia daug skaityti to teksto, bet būtent apie tai ir eina kalba, kad omega 3 gali padėti lengviau pernešti tą chemoterapiją, išvengti to kritimo sveikatos, žodžiu, kritimo po chemoterapijos būtent su, nu, kurso, ar ne, nu, to žodžiu, kai gauni chemoterapiją kažkiek laiko ir būtent tas pirmas dienas, jeigu organizme netrūks omega 3 riebių rūgščių, žymiai lengviau perneši. Skausmų mažiau kentiesi, nes būtent skausmingas kūnas būna, kai trūksta omega 3 rūgščių po chemoterapijos. Ir dabar kodėl reiktų atsargiai ir kodėl tai gali būti pavojinga medžiaga omega 3. Tai ne omega 3 gali būti pavojinga, bet gali būti pavojingas maisto papildas, kurio sudėtyje yra ne tik omega 3 rūgščių, bet ir toksinų ir sunkiųjų metalų. Žuvies taukai, omega 3 riebiosios rūgštys papildas, ne, mes galim nusipirkti žuvies taukus su omega 3 arba tą koncentruotą omega 3. Bet jeigu gamintojas gamybos procese nėra šito produkto išvalęs nuo sunkių metalų, nuo priemaišų, nuo toksinų, tai šitos medžiagos turi kancerogeninį poveikį. Tai reiškia, gerdamas omega 3 ar žuvų taukus, gali turėti priešingą efektą. Užtat mes turime klausti gamintojo, vaistininkas jums tikrai neatsakys greičiausiai, turite patys rašyti gamintojui elektroninį laišką ir klausti, kiek jūsų produkte sunkiųjų metalų, kiek toksinų, nuo kiek priemaišų išvalyta, koks likutis ir tiesiog pasidaryti išvadas. Tai aš trumpai pasakysiu, kodėl aš esu Neolife vartotoja jau 19 su virš metų, todėl kad būtent paskutinį tašką ant i ir apsisprendimą uždėjo
omega 3 grynumas, švarumas. Šitame produkte nėra jokių sunkiųjų metalų, jokių toksinų, priemaišų kiekis yra lygus 0. Ir man tiesiog jau nebebuvo ką svarstyti ir aš švaresnės omegos dar ir po šiai dienai nesu suradusi. Kiek jau metų dirbu ir vaistininkė, ir nepriklausoma konsultantė, kiek man žmonės yra ir prisiuntę įvairių omegų ir aš kiek gamintojam laiškų prirašęs, tai tiesiog nesuradus švaresnio preparato. O tai yra labai svarbu, ypatingai kas turi onkologinę diagnozę. Taip, ir augalinės kilmės omega 3, jeigu vartojate, tai reikia vartoti labai didžiulius kiekius, nes augalinės kilmės medžiagos yra ALA rūgštys, ALA. O mums reikalingos yra, kad iš ALA pavirstų į DHR, EPR, na tiesiog į tą formą, kuri yra jau galutinė kaip žuvyje. Žuvyje yra ta forma, kuri yra jau įsisavinama. O augalinės kilmės ALA rūgštys turi į jas pavirsti. Tai kada yra onkologinė diagnozė ir reiškia, yra organizme daug, kaip sakyt, procesų nevyksta 100%, taip ir tas virtimas iš ALA į DHR ir EPR yra netobulas. Tai santykis yra prastesnis ir dažniausiai jis siekia 10:1, kas reiškia, kad jau reikia išgerti nebe tą profilaktinę dozę, o didesnę dozę augalinės kilmės. Ir pavyzdžiui, jeigu kalbam apie tave, Raselė, tai tu turėtum išgerti kažkur apie stiklinę alyvuogių aliejaus, jeigu augalinę kilmę rinktumės. Jeigu iš žuvies, tai reikėtų 2-3 gramai. 2 gramai tai būtų minimum omega 3 rūgščių, 3 gramai būtų jau labai, labai gerai. Taigi polifenoliai, pakartosiu, vitaminas D, omega, tai yra numeris 1. Ir dar įterpti galima trumpai gerąsias žarnyno bakterijas. Visiems onkologinė diagnozė sergantiems žmonėms, jeigu darytumėm testą, mėginį išmatų, visiems rastumėm dysbiozę, nes taip elgesi vėžinės ląstelės. Jos išskiria toksinus, kurios mūsų gerosiam bakterijom yra pražūtingas dalykas ir tiesiog naikina mūsų, griauna imuniteto namus. Žarnynas yra imuniteto namai. Tai kas turi šitą onkologinę diagnozę, žmogus turi tiesiog ištisai naudoti gerąsias žarnyno bakterijas. Ir dar tokį įdomų ten dalyką rasite nacionaliniam tam vėžio instituto puslapį, rasite šokiruojantį dalyką daugeliui. Tai yra B grupė. B grupė, turbūt Raselė ir tau ar nebuvo toksai truputį irgi skaitai ir negalėjai patikėti, kad B grupė neskatina, nesukelia, nepagreitina ir nieko blogo nedaro onkologinę ligą sergančiam žmogui. Priešingai, B grupė turi teigiamą poveikį ir didina šansus išgyventi. Ir ten rasite klinikinių tyrimų metaanalizę, apibendrinimą su berods virš 70 000 pacientų, kur buvo ištirta ir pateikta atsakymas, žodžiu, kad tai yra mitas, kad B grupės vartoti negalima, tai yra mitas, kuris yra jau seniai paneigtas. Bet mes žinome, kaip tas blogas kvapas greitai sklinda ir kaip paskui sunkiai išsisklaido. Tai dar yra ir patys onkologai šitos informacijos kiti dar ir nežino. Bet vis tiek aš, kaip minėjau, ne apie visą grupę B, taip pasakyčiau. Aš daugiau linkusi būčiau pasikliauti, kad natūrali B grupė iš maisto grandinės yra tas variantas, būtent saugus. Taigi, aš turbūt, ką norėjau, viską papasakojau, nebent dar kažką norit, merginos, paklausti.
Labai labai tau ačiū, Eglute. Aš dar norėjau klausytojams priminti, kad tu konsultuoji asmeniškai žmonės. Taip. Tai, tai jeigu norėtume, tai tikrai yra nurodyti kontaktai, elektroninis paštas, parašykit, suderinsim, kada jums patogu. Tai, nu, wow, tai visa informacija, bet svarbiausia, labai labai dėkoju, Eglute, kad tu paminėjai, užakcentavai dar, kad žmogus kiekvienas gali lysti ir tiesiog pasiskaityti tam Nacionaliniam vėžio institute, ar ne, ten ir tyrimai, ar ne, kokie daryti, ir apie tos polifenolius, vitaminus D, omegas ir panašiai, kad, nes, na tikrai, aš manau, tu dar susiduri, kad žmonės, kuriems dabar vyksta chemoterapija, bijo vartoti. Bijo vartoti, o čia jau yra net ne baimės reikalas, o būtinybė. Iš tikrųjų, tai Andžela, labai ačiū, kad tu dar kartelį tą akcentavai. Tai kai daktaras žmogui pasako, kad jam jokių būdų negalima maisto papildų, vitaminų, tai jisai turi galvoje sintetinius. Kodėl aš taip sakau? Todėl, kad nei vienas dar daktaras, onkologas, nei vienam žmogui nėra pasakęs, kad jis turi mesti valgyti sveiką maistą. Kuriam žmogui, jūs girdėjot, kad pasakytų dabar, tu Rasa, turi valgyti tik tai hotdogus, burgerius, fry bulvytės ir visą kitą šlamštą ir dar Coca-Cola gert vietoj vandens, ar ne? Nu taip nepasakė. Daktaras pasakė priešingai. Dabar tu Rasa, turi valgyti sveikai, daug daržovių, daug vaisių, daug sveikų grūdų ir daug sveikos žuvies. Tai daug girdėjot, ar ne? Tai yra po keliasdešimt porcijų daržovių, vaisių, uogų. Tai yra kiekvieną dieną porcija sveikos jūrinės žuvies, sveikos, pabrėšiu. Laukinės, dar pamiršau paminėti, laukinė tik žuvis turi omega 3 rūgščių. Pilnagrūdžiai grūdai su visais gemalais, su visom lobelėm. Ir taip atrodytų, tai ir gerai, taip ir valgysiu. Ir pabandykit susiskaičiuoti ir pamatysit, kad tai yra neįmanoma. Tai vat būtent Neolife'as ir yra ta alternatyva, kada tai padaryti yra įmanoma. Nes tai yra ištrauka iš sveiko maisto. Aišku, aš dar galėčiau jums tą sąrašą tęsti ir dar čia atsidurtų tikrai sąraše ir aminorūgštys, atsirastų ir dar krūva kitų medžiagų, ar ne, kaip ir, na, tas pats magnis, apie kurį minėjau. Bet tebūnie ta informacija dar tokia plati šį kartą nebūna, nes, nu, tikrai manau, kad ir taip jau daug čia visko pripasakojom. Bet kam reikės daugiau ir kas norės asmeninės konsultacijos, tai va, Andžela jau viską ir papasakojo, kaip galima tai padaryti. Ačiū tau, Eglute. Tai pabaigai, tiesiog Raselę dar norėčiau labai trumpai pakalbinti. Kaip, Raselė, pasikeitė tavo tiesiog pats požiūris į patį gyvenimą išgirdus tą diagnozę? Ir galbūt turi kažkokią žinutę, ką tu norėtum pasakyti šiuo metu žmonėms, kurie eina tokį patį kelią kaip tu, arba netgi kurie dar, kaip sakant, sveiki, neturi tų diagnozių, bet norėtum perduoti kažką. Tai aš norėčiau pasakyti, nu, kai pasikeitė mano gyvenimas, tai tu supranti, kad nesi apsaugotas nuo ateities. Kaip sako, esu girdėjusi posakį, rytojus niekam nėra pažadėtas. Labiau vertini gyvenimą. Paskui ir saulė pradeda šviesti ryškiau, ir dangus gražesnis pasidaro, ir sutinki žmonių labai gerų. Nu, būna ir kitokių, aišku, bet labai, mano kelyje buvo tikrai labai mažai jų. Tai vertini gyvenimą. Supranti, kad reikia gyventi dabar, o
nelaukti rytojaus. O žinutę norėčiau pasakyti, kad jeigu yra problema, yra ir sprendimas. Nenuleiskit rankų, nepasiduokit ir ieškokit. Ieškokit būdų, ieškokit kažkokių galimybių ar kažką. Jos tikrai atsiveria, bet tik reikia ieškoti jų ir nepasiduoti. Ačiū tau labai. Raselė, jeigu į mane kreiptųsi žmonės ir norėtų su tavim asmeniškai pabendrauti, aš galiu duoti tavo kontaktus? Taip, žinoma. Padėsiu, kuom galėsiu. Tai ką, labai labai dėkoju Jums ir Raselė, ir Eglutė. Tikrai manau, kad gavosi labai labai vertinga, gilu, prasminga. Ir tebūnie tos visos mūsų žinios nueina tiem žmonėm, kuriems labai jų reikia. Ačiū tau labai, Andžela. Ir jeigu kažkas jaučiatės vienišas, ar ne, kitas gali būti tarp žmonių ir jaustis vienišas. Tai aš kviečiu į mūsų bendruomenę, kurioje rasite ne vieną petį ir ne du, ir kurioje jausitės ne vienišas. O tai yra turbūt pats stipriausias vitaminas, papildas ir galingiausia jėga. Būtent kai esi ne vienas ir kai yra kas tave palaiko, išklauso ir palydi. Taip. Dėkoju merginos ir ką, iki sekančių sakau. Ate. Iki. Ačiū, iki.